Šiaip pasiruošę esat kažką papildomai? Jo, jo, jo. Aš belė kiek. Jaučiu gal daugiausiai atrodau. Iš, nu, jeigu su jumis, lyginant mane. Taip, taip, taip. Aha, taip. Žinok, aš tau perskambinsiu šiek tiek vėliau. Iki. Sveiki visi, kaip ankstyvai susirinkę. Labai malonu matyti visus. Aš esu Emma iš Nord Security įmonės. Mes kiekvieną dieną vykdome tam tikras atrankas mūsų įmonėje ir būtent šioje atrankoje esame labai laimingi, kad atrinkome jūs, pačius gabiausius ir aktyviausius mūsų kandidatus informacinių technologijų srityje. Informacinių technologijų ar technologijų? Taip, turime šmaištuolį šiandieną, labai gerai. Tai manau, nieko nelaukdami mes galime pradėti ir galite keliauti į mūsų kabinetą. Mantai, ar galim pradėti? Čia mane sako? Aha, taip. Jo, jo, super, tai kadangi visi yra pasiruošę, tai manau, galim pradėti, ar ne, šiandienai jūs turėjote pasiruošti kelias ateities profesijas, kurias turite pristatyti mums. Tai reiškia, kad turite parodyti, kaip ją suprantate, ką galėtumėte įnešti nuo savęs ir panašiai. Tai manau, galime pradėti nuo pirmos mūsų specialybės, tai būtų VR programuotojas. Tai Justina, galbūt tu galėtum pradėti viską. Žinoma, tai sveiki visi, aš Justina, tai aptarsiu keletą problematinių taškų ir kaip manyčiau, kad jas reikėtų spręsti. Tai VR, populiarūs VR multiplayer žaidimai. Reikia, žaidžiant tokius žaidimus, reikia užtikrinti, kad žaidėjų IP adresai nėra parodomi jų priešininkams. Atskleidus IP adresą, piktavalės gali pradėti rengti prieš tą žmogų DOS atakas arba kitaip bandyti paveikti jo žaidimą. Taip pat apsaugoti žmogaus IP adresą galima ir naudojant VPN, nes tokiu atveju piktavalės tiesiog bandys DOS ataką ant VPN serverio, kuris dažniausiai jau turi savyje apsaugą. Ok, supratau. Na, jis visai gerai, labai labai patiko. Tai manau, galime likti su tą pačią specialybę ir pratesti galbūt su jaunium. Tai pradėkime nuo to, kad VR žaidimuose žmogaus informacija, kaip judesiai, veido mimikos ir gestai, visokiai gali būti sekama ir renkama informacija, kad būtų galima personalizuoti, kaip to žmogus elgiasi VR erdvėje. Labai neblogai, jaunių, ačiū tau. Galbūt dar šiek tiek pasilikime prie tos pačios specialybės ir nežinau, galbūt tu man tai tu norėtum mums papasakoti. Jo. Kas yra VR? Gal jūs žinot, kas yra VR? Taip gal paklausiu. Virtuali realybė? Ai, ok, žinau viskas. Žinau, čia tie akiniai, kur nusiperki, grįžti namo, užsirakini duris, užsidedi akinius, atsiguli, įsijungi internetą inkognito langą. Mantai, ne, mes norime, kad tu papasakotum mums apie tai, kas yra VR programuotojas. Visų pirma, aš jūsų paklausiu vieno klausimo. Ką jūs čia matot? Drugelį. Ne, čia pelėda. Matot, ką aš noriu pasakyti, tai, kas yra virtualu man, nebūtinai yra virtualu jum. Mes kalbam apie virtualios realybės saugumą. Tad aš jums pasakysiu vieną dalyką. Mes be reikalo apie tai kalbam. Jeigu mes pačioje proceso pradžioje viską padarysime aiškiai, tiksliai ir preciziškai, saugumas pasidarys ir gims savaime. Ir kartais virtualumas skiriasi nuo realybės kaip diena ir naktis. Ok, man tai labai labai įspūdingai pasirašiai. Atrodo, kad tu visai kitam dalykui rašysi, bet labai gerai viską suvedai, labai labai tiko. Taip, tai yra labai tiesa. Ir antroji specialybė, kurią turėjote būti pasiruošę, tai yra NFT kolekcionierius. Tai aš galvodama apie tai, kaip pristatyti geriau šitą profesiją, sukūriau savo NFT. Tuoj, parodysiu štai. Įdomu. Štai va taip atrodo. Ir mes visi žinom, kas yra NFT. NFT yra apie unikalumą, apie unikalius žmonės, unikalų turinį, bet taip pat mes turim nepamiršti sekti trendus. Aš noriu irgi pristatyti savo NFT. Aha, gerai, ačiū tau labai už tavo pristatymą, taip man tai pratęs. Aš irgi sukūriau savo NFT ir kas čia yra? Snaigė. Bet snaigė tuo pačiu yra unikaliausias dalykas gamtoje.
Imdami bet kokią snaigę, jūs niekada nerasi dviejų tokių pačių snaigių. Tai aš tiesiog norėjau pasakyti, kad taip, mums reikia žiūrėti į tai, kas yra unikalu. Bet žinot, kas yra didžiausias NFT šaltinis? Tai yra gamta, joje pilna unikalių dalykų. Ir... O pas padarėjai? Jo, bet čia pagal šabloną aš tokiu. Ir tada dar yra... Oi. Nu, čia jau nebesvarbu. Ir va tokia irgi. NFT sukūriau irgi. Ir kas dar fainiausia yra su tais NFT, kad tu juos advento metu gali prisikliuoti prie lango. Ir gal kažkas užeis. Ir tau padovanos šaldytuvą ir kavos. Pasitelkiai savo vizualinės metrikas, tai yra ganėtinai įdomu ir sveikintina, tai noriu tave pasveikinti vėlgi. Labai, labai, labai fainiai. Ok, tai manau, jeigu visi sutinka, mes galime įdėti prie kitos specialybės. Kibernetinio saugumo inžinierius yra visiškai ateities profesija. Ir aš, kad parodyčiau, kaip planuočiau saugoti didelių korporacijų duombazės, parengiau tokią schemą. Jo, jeigu reikėtų paaiškinimus, sakykit, bet stengiausi taip pat pakankamai aiškiai sužymėti. Aš matau keletą niuansų tokių, kuriuos galėtume padiskutuoti vėliau, bet šiaip visai neblogai, visai neblogai. Galbūt, nežinau, man tai norėtum kažką pridėti. Kalbėjau jau apie pelėdžių kur drugelį. Jau girdėjom tavo istoriją, aha. Gerai. Gerai. Kas čia? Nėrinys. Ne. Nėrinį mato primityviausią akis, nepasakyti. Čia yra kibernetas. Žinot, kodėl, nes kibernete visi yra susiję tarpusavį, visi vartotojai. Taip, taip, jūs dabar žiūri, žvalgotės. Taip, taip yra. Ir inžinierius yra tas diksniuotojas, tas nėrėjas, kuris sudaiksto visus ir sujungia visus į vieną visumą. Ir jūs galite juoktis, bet jeigu nors vieną vartotoją iš visumos jūs pašalinsit, nors vieną siūlelį, jeigu jis nutrūks, nutrūks viskas. Kibernetas baigsis. Ir kibernetas yra kaip namas. Suprantat? Ir svarbiausiai šitą namą yra saugoti. Tai yra, svarbiausia yra firewall. Firewall. Tai reiškia, reikia neprileisti prie firewall kiberneto. Ačiū tau už tą itin didelę vizualiką. Taigi toliau pratęskime su kita profesija, kuri būtų iOS programuotojas. Tai, nežinau, galbūt Arnai, tu galėtum mum parodyti, ką paruošiai. Taip, aš galiu papasakoti. Taigi trumpai tariant, iOS programuotojo pagrindinė užduotis ir tikslas kurti sklandžiai veikiančią programinį įrangą tarp visos ekosistemos. Supratau, o kaip tau atrodo, ar tas darbas nebūtų toksai monotoniškas ir jeigu tau taip atrodo, tai galbūt žinotum, kaip tai paįvairinti reikėtų? Aš, pavyzdžiui, žinočiau, o jeigu, tai... tarkim, kas dvi savaitės keistusi berniukai su mergaitėm darbais. Galbūt galėtum dar labiau papasakoti, kaip tu įsivaizduoji iš tą... profesiją. Aš jau jums esu pasiruošęs pripasakoti daug, kaip aš įsivaizduoju iOS sistemą. iOS sistemą. iOS sistemą. iOS sistemą. Sistemą. iOS sistema be programuotojo yra kaip paukštis be ko? Sparno. Taip. O čia yra iOS sistema su programuotoju. Taigi. Matome, sistema veikia puikiai. Tačiau šis pavyzdys jums gali gal atrodyti per daug sudėtingas, todėl aš paruošiau dar vieną. Jo sistema. Čia jį yra. Ko jai trūksta? Ko jai trūksta? Ko logikos. Trūksta? Ne, vairuotojo. Vairuotojas yra programuotojas. Aš neturėjau žmogeliuko. Čia yra iOS sistemos programuotojas, būtent jis ir traukia sistemą paskui save. Tuk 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 tuk. Kokia sistema, atsiprašau? iOS sistema. Ar jau viskas? Taip. O daug dar liko specialybė, ar ne? Dar liko. Tai tada neišnaudosiu. Kozeriu. Supratau. O galbūt galėtum pristatyti mums virtualių influencerių kūrėją? Kas per velnės tas influenceris, klausit jūs manęs. Influenceris tai žmogus, kuris žino, kada užsidėti reikiamą kaukę. Ir kada ją nusiimti.
Šaunuolis, man tai šaunuolis. O galbūt galėtų mums pristatyti, kas yra virtualaus marketingo guru? Marketingas man yra kaip vandenynas, o jame aš jaučiuosi kaip žuvis vandenyje. Tačiau aš nenoriu būti žuvis vandenyje. Aš nenoriu būti žuvis iš viso. Aš noriu būti dramblys, nes jis žymiai didesnis. Bet žuvis didesnė. Čia taip, bet turbūt visi patys jaučiat, kad čia yra dramblys kambaryje. O kas man nepritarė, jim yra amen. Ir dar klausimas, darbų specialybių ar... Ne. Ne, tada aš. Jo galbūt tu mums gali atsakyti klausimą, kas yra IT? Galima sakinį panaudot? Žinoma, man tai... Nekompetentingas žmogus atėjo į IT sektorių. IT. IT. Kas man yra IT? Gyvenimo būdas, aš manyčiau. O galbūt tu pats galėtum panaudoti sakinyje šitą žodį. Taip, taip. Nekompetentingas žmogus atėjo į IT sektorių. Man tai iš pradžių to atrodė tikrai perspektyvus kandidatas. Tikriausiai dėl to mes tada čia pasikvietėm, bet pirminis įspūdis ir kaip jaučiuosi aš dabar čia skiriasi kaip diena ir naktis. Man tai gali nustot. Diena gali nustot žaisti. Tai, manau, gali susikrauti savo daiktus ir palikti mus. Aš dar kozerio nerodžiau savo. Ne, jau, jau... Jo, galbūt parodyk ten kažkam. Gerai? Wow, ačiū. Tai va, tai... Man tai, prašyčiau susirinkti savo daiktus, savo žaislus ir... Čia ne žaislai. Kol Mantas susikraus savo visus daiktus. Susikrausius daiktus ir paliks mūsų patalpas. Ok. Tai aš paliksiu patalpas. Aš paliksiu patalpas. Kol man tas susikraus viską, mes galime pratesti... Firewall. Pratesti savo atrankas, ar ne? Ir galime pradėti kalbėti apie kitas profesijas, apie ateities profesijas, kurių ieško Nord Security. Tai prašome pakelti rankas. Ar būtų tokių? Taip. Wow. Kažkas firewall prie namelio pridėjo. Man tai. Gerai, wow. Tik uždegėjau kažką office ir iškart išeik. O galiu dar vieną šansą gaut? Ne. Tai pagaliau galime pratesti mūsų atranką ir paskutinioji mūsų specialybė yra domenų mokslininkas. Tai galbūt Taurimai galėtų mus pravesti. Iškelti hipotezes, padaryti išvadas ir išanalizuoti auditoriją bei šiuolaikinius trendus. Trendus. Kažkas negerai? Taip, man buvęs kandidatas trukdo. Mantai, ką čia darai? Nieko, taip. Tu turėjai išeiti jau, žinok. O kur čia išeimas? Čia, po dešinę. Okay, aha, taip, gerai. Jau galiu susirink viską ir mes pradėsim. Ar klys kojas pamėtė? Čia tavo namai.